Nu, sakau, žioplį pagavau, nespėjau sustabdyti. Nu. Ir tiesiai į vidurį trenkėtės autobuso, taip? Nu, tai jau... Nesusigaudžiau net, kas įvyko. O kur šalia sėdėjo moteris? Šalia taip, nes krito ant manęs, aš tada ant dar kitos moters. Ir tada tikrai, nes galva prakirsta buvo ir sunku, kai jaučiu, kad ir iš šoną skaudėjo išsivežiai greitoji. Labai išsigandot. Nu, taip. Taip, tikrai, toks stresas tai didelis. Aš tik tai ranką truputį susimušiau ir kaktą, o šiaip viskas gerai. Bet baisu buvo, kokias emocijas, nežinau. Nu, stresas didžiulis, aš dabar drebu pasirašyti negalėjau. Didžiulis stresas tiesiog. Aš parduotuvėje buvau ir atbėgau, pamatęs, kada jau ant šono mašina, tai buvo pats karštas nu momentas. Liuką išlupom čia su vienu žmogum ir išlaisvinu. Kas galėjo išlip žmonės išlaisvinu. Miesto centras, eismas intensyvus, bet kita vertus yra daug pajėgų. Labai greitai sureaguota ir nukentėjusiems buvo suteikiama pagalba. Autobuso vairuotojas buvo prispaustas, ištrauktas ir visiems suteikta medicininė pagalba.